Smagu laimėti tokias rungtynės, atsilikinėjant nuo pat pradžių ir mums treneriams tokias rungtynės patinka, kai rungtynių pradžia nesiseka. Ir kaip sakiau, davėm Juventus komandai pranašumą 17 taškų, tada pradėjom žaisti. Tai šitas dalykas nepatinka, bet patinka tai, kad kovėmės iki galo, rodėm didelės pastangas ir tie, kurie stengiasi, kurie kovoja iki galo, kartais tiem ir pasiseka, kas buvo šiandien. Tikiuos, kad neišeikvojom per daug jėgų prieš Karaliaus Mindaugo taurės svarbias rungtynės antradienį. Tai tiek. Treneri, tas lėtesnis rungtynių startas, ar jis kažkiek susijęs su tomis labai geromis rungtynėmis FIFA čempionų lygoje, ar čia kažkokius kitus priešus kaip jūs kovoja? Jeigu žinočiau tiksliai, tai būčiau padaręs išvadas ir būtumėm taip nepradėję rungtynių. Na, tiesiog nėra žodžių, jeigu duodam 17 taškų persvarą ir visiškai neveikė mūsų gynyba, visiškai neveikė mūsų tradicinė klasikinė gynyba. Tada ją pakeitėm, gal su to šiek tiek susiję, tada šiek tiek suagresyvinom savo gynybą ir privertėm varžovus gal žaisti šiek tiek kitokį krepšinį. Nors ir iš to gavom taškų, iš pakeitos gynybos, bet varžovai sulėtėjo ir mes po truputį mažinom skirtumą. Turbūt labiausiai nusiteikimas, koncentracija ir pakeista gynyba įtakojo tą rezultatą pasikeitimą. Ta tokia beprotiška rungtynių pabaiga, tritaškis po tritaškio. Kiek buvo svarbu, kad komanda pramušė pabaigoje tos tritaškus, kurie visų rungtynių metu nekrito jūsų komandą? Na, su tritaškai palengvina žaidimą. Tuo labiau, kad gynėmės neidealiai, ypatingai pirmoje pusėje. Tai tritaškai labai padėjo. Tai ir Juventus komanda galėjo gal kažkiek susispausti daugiau ir mes, kaip biro, žiūrėjau, kad buvom visus taškus vos neišpokrepčio suvertę, taip sunku taip žaisti. Na, įkrito tritaškiai, tada šiek tiek atsirišu rankas. Na, jau nekartas klausimas, bet vis tiek tokių rungtynių kontekste norėčiau pasikartoti. Deividas Gailius, žmogus žaidžiant ketvirtas rungtynės, bet jisai LKL čempionate rungtynių pabaigoje sumeta tuos lemiamus metimus. Kiek jūs pat džiaugiatės, kad Na, rungtynių pabaigoje sužaidė idealiai, rungtynių pradžioje, kai buvo šiek tiek panika, buvo ir derinius primiršęs, kurios neseniai išmoko, ir gynybos sistemas, bet ką jisai turi norą, turi energiją, ir tai jam padėjo rungtynių gale, kad ir tas tritaškis, kad ir tas prasiveržimas, na, mums to reikia. Jisai gali pats užbaigti, gali, kai reikia ir kitiems sukurti. Ir bent jau puolime tikrai mes pasidarėm dar įvairesnį su juo. Nepavyko sustabdyti Gailiaus tritaškio nuo lentos gale. Plius 5 taškai minutę 10 sekundžių. Visiškai neįmanoma situacija nieko padaryti. Gailius meta į tą pusę ir įmeta nuo lentos tritaškį. Na va, ir prasidėjo iš naujo krepšinis. Tai šitoj vietoj gaila. Laimės neturėjom šiandien. To krepšinio dievo, kas jis ten bebūtų, sporto. Bet kita vertus, iš tikrųjų, aišku, mes vertesni buvom pergalės. Visas rungtynės vedėm. Absoliučiai visas rungtynės kontroliavom. Tikrai tas skausmingas tritaškis, kaip sakau, bet net ir iki galo. Deja, mus labiausiai žudė. Kad būtų ramybė visiškai gale, galėjom turėti ne plus 5, o plus kokius 8, galbūt 6 taškus, tai 26 klaidos. Tiesiog atiduodom lygioj vietoj, ten be abejo darė paspaudimus, ten tokius, taigi ir žinojom, kad tie paspaudimai yra, bet ten dabar rytoj žiūrėsim tą video, tai tiesiog man gaila bus vyrų. Kada žinom, pasiruošę ką daryti ir atidavinėjom kamuolį, visiškai lygioj vietoj, tiesiog net stebuklingai. Tai aš manau, dar su 26 klaidom mes kontroliavom visas rungtynės, tai mes labai gerai žaidėm. Labai geras rungtynės turėjom iš puolimo pusės, galbūt gynybos pusės, bet kada tu paėmi ir paduodi į rankas kamuolį, sakai, dabar 26 kokį kėlinį mes vien gynėmėms. Tai dar. Ir tai galėjom praktiškai pergalę, bet buvo mūsų rankos. Aišku, kvailystė ta buvo paskutinė gynyba.
prašoko vienas, antras, Gailius liko vėl puslaisis ir vėl jis nuėjo. Kažkur tai rizikos tokios bereikalingos, na... Nesužaidėm solidžiai, sakykime, nu, tas situacijas, kurias atidavinėjom kamulis 26 laidos ir ta galia gynyba, nu, prašokom visiškai, kam ten reikia net perimti to kamulį, nereikia ten niekom periminėti, reikia išstovėti žmogus prie žmogų. Buvom sustarę keistis ir visą kitą, bet nu, tiesiog prašoko ir tada jis ten nuvažiavo iš eilutės. Tai va truputį gaila, va tokios va, situacijos, kurios nesukontroliavom. Bet pats žaidimas iš tikro man jisai buvo kaip sakant nu, šiandien krepšinį žaidėm, išskyrus sakau tas antiklaidos tai. Nežinau, reiks kokią baudą už vieną klaidą duoti, ne, nu kvaila būtų tą, tokį dalyką daryti, be abejo žaidėjai neveltui, nebet savo praranda, bet ta koncentracija, to kamulio nebranginimas mane jau pradeda erzinti. Kitas situacijas, laimėjom kamuolius, asistai, viskas gerai, pataikymas, agresyvumas, gynyboje, bet nu, tai kai tu duodi, sakau, čia žaidėjom. 20 klaidų darai, tikėtis, kad laimėsi, tai nu ne. Ir gerai, kad pralaimėjom. Su 26 klaidom, jei dar būtume laimėję, būtų negerai. Nes mes statom tą pilį, statom komandą, tai dabar manau, kad dar geriau. Andrani, laukiu labai atsakingos sunktynės. Rytų, atsakomuose, su karalius, nemanau, turės turinį, ar užteks to laiko atsigauti? Aš manau, kad užteks. Ta prasme, kad buvo eilė žaidėjų, kurie nežaidė šiandien, sakykime, tikrai jam sunkiai sekėsi įeiti, toks nervingumas kažkur, toks. Kai kuriem, tai vat, kai kurie čia tikrai nepervargo, o turėsim dvi dienas, tai manau, čia viskas normalu. Jeigu žaistumėm po ryt, va, tada būtų problemėlė. Taip, tada sudėtingiau būtų emociškai grįžti viską. Bet dabar manau, kad mes vėlgi kausimėms, būsim įdomus rungtynėse su rytu, o laimės stipresnis. Kengensas gauna gerą formą. Tikrai taip. Jis jau sakykime, jo fiziškumas jau grįžta, taip sakykime. Jam ko trūko, tai tiesiog tos geros krepšinio formos. Tai jis jau grįžinėja. Aišku, jo vienintelė gal ta klaidelė gale, kada jis žaidė, jis sugalvojo žaisti stebeką ir metimą, tai truputėlį toks buvo nu, nelabai teisingas sprendimas. Bet sakau, ne čia pralaimėjom rungtynės. Laimėti paskutinę sekundę metimu, tai vėlgi čia, žinot, tai toks laimės dalykas. Aš noriu kontroliuoti situacijas. Tai va, bet Kenis labai, aišku, puikiai šiandien padėjo mums. Ten vėlgi, va, sakykime, gal vienas iš žmonių, kuris mažiausiai suklydo, viena klaidelė. Tai plus prie visko jisai pelnė taškus su gerais procentais, visa kita. Tai aš žinau, ko reikėjo laukti, aš jo laukiu ir, nu, aš jo sulaukiu. Daug dėvė, kad jis tą formą neprarastų ir laikytų ateityje. Pabandykit paneigti arba pateikti mano tokį teiginį, kad pirmas kelnys buvo fantastiškas, 29 taškai, 14 taškų skirtumas. Po to varžovų 19 klaidų padarytų ir tai padėjo jums šie du faktoriai, pirmasis puikiai sužaistas kelnys ir varžovų klaidos išlaikyti jums tą kontrolę šiuo metu. Na taip, mes iš tikro gerai pasiruošėm, reiškiasi, kaip čia pasakyti, geri namų darbai buvo padaryti. Gera koncentracija, pradžiai rungtynių, gera emocija, energija, tai dėl to mes, sakykime, taip, na, užforsavom. Bet įsivaizduoti, kad Neptūną, na, čia pavyko Pasvalys berods ten 20 keliais, na, bet aišku, jų pataikymas buvo, nu, žvėriškas, nesvietiškas, ten jų buvo diena, kaip sako, pataikėm dienos. Tai va, mes, aišku, neblogai pataikėm, bet tikėtis, kad ten taip ir nuvažiuosi, plus 20-25 prieš Neptūną, jokių būdų. Tai viskas išsilygino rungtynės, vyko kovo 10-12 taškų, kvailyšių padarėm, jie po truputį grįžinėjo rungtynės. Išsilygino, nors sakau, visas rungtynės vedėm, truputį va, tie dalykai erzina. Ir mes, aišku, mes provokavom jų pražangas, tai yra klaidas, jie mūsų provokavo, bet tik tai erzina. Aš suprantu klaidą, kada priešininkas išprovokuoja, ten, sakykim, galbūt kažkur užspaudžia, galbūt kažkokia tai situacija tave nusinčia į nepatogę, bet kada tu besivarydamas prarandi kamulį,
arba šiaip ten šokdamas į orą, atmetinėdamas, atkovojo kamuolį, ten atmeta, reikia atmesti, rankas paduoda, gaunam greitus du taškus. O tokie dalykai kažkur taip glumina truputėlį, nu, atrodo kartais, kaip čia, NBA, RKL, NBA, RKL, tos bangos neteisingos. Tai tas branginimo kamuolio, nu, kažką darysim dėl šito reikalo. Manau, kad reikia jau rimčiau užsimti, nes jos tiesiog kartais mus per daug pjauna. Na ir pabaigai, gal tokia jau pakankamai nebloga rotacija, tikriausiai esi patenkintas, kad ir treniruočių procesas, matyti, jau atsigavęs pas jūs yra ir gali pilnavertiškai dirbti. Nu ir žinoma, tas įtemptas varžybų grafikas su čempionato lyderiais ir Karalius Mindaugų taurė ant nosies. Ar yra kažkokie pas jūs tokie patausojimai varžybų metu, ar galvojate apie tai, kad kažką patausoti į ateitį, ar tiesiog tuo momentu žaidžiate ir žinot maksimą? Ne, kada atsirado dabar, vat, kelios jau antros rungtynės, mes turime 10 žaidėjų, tuos, kuriuos planavom nuo sezono pradžios, bet tik dabar pradėjom žaisti sezono pradžią, taip galima sakyti. Tai dėl to smagu, geras treniruočių ritmas, geras darbas, šiandien irgi rodėm, kad buvom gerame kelyje, na, tik norėčiau, kad daugiau nei vienas ten nieko neatsitiktų, nei ten kam nors suskaustų kas nors ar dar kažkas. Išlaikyti šitą ritmą, aš manau, mes būsim tikrai stipri pajėgi komanda artėjant atkrintamosiams. Nu ką, važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.